nebūtume čia, jeigu nebūtų to nerimo. Tai mes ir atvažiavome įsiaiškinti esamą situaciją, daug gandų girdėjom, norėjom įsitikinti savo akimis, dabar lauksim, kaip ir šnekėjom, susirašėm problemas. Iki penktadienio lauksim oficialaus rašto, kokios didžiausios problemos. Ir aišku, yra daug dalykų, kurių, kaip sakyti, niekas mes pakeisti negalim. Tai yra finansavimo dalykai, kad anksčiau prekes galima buvo avansų, nemokant pasiimti, dabar jau avansus reikia mokėti. Tai va čia išgirdom vieną didžiausią problemą. Kiti dalykai, kad mums tai jau kas neramu. Iki gegužės mėnesio yra visi terminai tie, kurie mus tenkina. Paaiškinsiu kodėl. Mums reikia areną patikrinti, kaip jinai funkcionuoja. Ir susidariusius trukdžius mes galėtume dar lengvai pašalinti. O jeigu tą areną mes gausim pabandyti rugpjūčio mėnesį, kada mes numatome draugišką turnyrą čia Lietuvoje, tai su Lietuvos rinktinė ir tie trukdžiai išlystų, iškiltų didžiausios problemos, mes paprasčiausiai nebeturėtume laiko jų užtaisyti. Tai mes irgi spaudžiame ir šnekam su operatoriais, kada pirmas renginys numatomas pas juos. Tai kiek dabar šnekėjom yra numatoma apie Liepos mėnesį oficialus atidarimas, tai šitus renginius ir mes patys atvyktume. Tada padarytume kažkokią krepšinio, turbūt, nežinau, parodomasias varžybas gal vaikų lygyje, kad išsibandyti būtent arenoje veikiančias švieslentes ir įrangą. Ir tada ruoštumėms ramiai rugpjūčio mėnesio draugiškam turnyrui ir čempionatui.